Labiausiai šarminantis žmogutis pasaulyje yra tik gimęs kūdikis. Tačiau gyvenimas, stresas, netinkama mityba, per mažas fizinis aktyvumas, per mažas skysčių vartojimas pamažu rūgština mūsų organizmą. Ką daryti, kad mes būtumėm šarmingi iki pat gyvenimo galo? Net iki 80% mūsų kraujo rūgštingumą lemia mityba. Ir iš tikrųjų tai, ką mes valgome, dažniausiai rūgština mūsų organizmą. Per didelis mėsos vartojimas, per didelis riebalų vartojimas, cukrus, balti miltai, visi šie faktoriai tik tai rūgština mūsų organizmą. Organizmas ginasi imdamas kalcį, tai yra šarminį mikroelementą iš mūsų kaulų. Todėl ir prasideda osteoporozė. Mamytėms, kurios laukiasi vaikučių, pradeda kristi dantis. Na, apskritai, mes turime galvoti, ką dedame į burną ir kokį vandenį geriam. Nes nuo 70–80% mūsų kūno sudaro vanduo. Ir metai iš metų vandens lygis mūsų organizme mažėja. O dėl to atsiranda raukšlės, džiūsta oda, lūžinėja nagai. Taigi, valgykime žalią maistą, spalvotą maistą, nes tik visos vaivorykštės spalvos užtikrina mums kraujo šarmingumą. Mėsa, ji šiaip rūgština organizmą, bet valgant su dideliu kiekiu daržovių, visa tai neutralizuojasi. Jeigu rytą pradėsim stiklinę šarminio jonizuoto vandens, jau padėsime savo organizmui. O jeigu kruopas iš ryto užpilsime šarminių jonizuotų vandenių, jos sugers visą gėrį, visus šarminius elementus. Šiandien aš gaminu ryžius, natūralius ryžius, su mėsa sportininkams, nes dažnai šeimoje būna nors vienas žmogus sportuojantis. Tai sportininkams būtina ir mėsa, ir ryžiai, o mums užteks tik tai ryžių su daržovėmis. Taigi, gaminsime labai greitai, labai sveiką patiekalą, ir su salotomis keliausime pas sportininkus. Noriu pristatyti svečią mūsų laidos, Rimutę, kuri jau senokai geria šarminį jonizuotą vandenį ir pasidalins savo įspūdžiais, ką jai padėjo, kaip šeima pradėjo jaustis. Vyras labai mėgsta valgyti mėsą, tai yra pirma pagalba šito vandens gėrimą. O šiaip jisai padeda visiems organams, ir kraujagyslėms, ir viskam, ir tai yra labai lengva padaryti. Todėl, kad ir kainuoja nedaug. O turėti visą laik virtuvėj po parankę savo tokį nuostabų vandenį, tiesiog išsprendi savo labai daug organizmo kylančių problemų. Naudojam šį vandenį, džiaugiamės juo, rekomenduojam visiems išbandyti. Ir panaudojus, tikriausiai pajausite didelį skirtumą. Jeigu norėtumėte įsitikinti paprastų bandymų, tai galima pamatyti. Į paprastą vandenį supilus mėtas, jisai paliko nespalvotas. Kada įpilėme mėtas į šaltą vandenį šarminį, tai jau matosi skirtumas. Lygiai taip pat galima plauti daržovės, nitratus visus numirkyti nuo parduotuvinių visų daržovių. Tiesiog naudojama plačiai įvairiai. Ir kada jūs įsigysit, susidomėsit tuom, ir informacijos tikrai labai daug yra. Ir kiekvienas pasirinks tai, kas jam labiausiai patinka, aišku. Taigi, norint, kad mūsų organizmas būtų kuo šarmingesnis, mes turime teisingai gaminti maistą. Jeigu gaminame mėsytę, tai geriausia ją gaminti garuose. Tiesiog į puodą pripilti vandens arba virti virš kažkokių tai kruopų, kaip mes šiuo atveju virėme virš natūralių ryžių. Ir paukštieną pasigamina tikrai labai greitai. Nereikėtų dėti druskos, o marinuoti mėsą tik tai žolelėse. Na, o kruopas reikėtų gardinti teisingais riebalais. Arba šaukšteliu gy sviesto, tai yra lydytų sviestų, arba sviestų, arba šalto spaudimo alyvogių aliejų. Žinoma, druskos vartoti kuo mažiau. Ir prie mėsos bei kruopų suvalgyti visą vaivorykštę daržovių. Nes jeigu mėsa rūgština, kruopos švelniai šarmina, tai daržovės ypatingai šarmina mūsų organizmą. Suvalgyti vaivorykštę yra labai paprasta, nes šiais laikais daržovių yra visur. Ir parduotuvėje, ir turguje, ir visus metus, 12 mėnesių, mes galime valgyti šarmingą maistą. Pavasarį, kai trūksta vitaminų, ypač smagu susidaiginti arba sėklas kažkokias tai, arba munk pupeles. Daigai duos gyvybę, duos vitaminus, mikroelementus ir ypatingai šarminas mūsų organizmą. Taigi,
salotos su daigais bus sotų, skanu ir sveika. Tokias vertingas daržovės užtenka pagardinti geru kokybišku balzaminiu actu. Jame subalansuotas ir druska, ir cukrus. Taigi mėsytė su daržovėmis arba kruopa su daržovėmis, gali būti pilno grūdo makaronai su daržovėmis. Bet ką jūs valgysit pusryčiam, pietum ar vakarieniai, stengitės valgyti su daržovėmis. Tai mūsų organizmo šarmų garantas. Na, o daržovės geriausiai plauti šarminiu jonizuotu vandeniu. Šį patiekalą vešim sportininkams, kurie įvertins ir pasakys savo nuomonę. Aivarai, mes padarėm patiekalą, kuris yra subalansuotas ir šeimai, o ar sportininkams jisai subalansuotas, prašom paragauti ir vertinti. Jeigu vištiena yra virta, kruopos irgi virtas basmati, ryžiai irgi tinka sportininkams, nes jų glikeminis indeksas yra gan žemas, vienas žemiausių, nu ten rudieji ryžiai žemesnis. Tai čia yra rudieji basmati ryžiai. Tai va, tai čia ko puikiausiai tinka sportininkam ir besiruošiančiam varžybom. Vanduo yra labai svarbus, nes nuo jo priklauso netgi ir mūsų medžiagų apykaita, mūsų organizmo veikla, mūsų kraujospūdis ir daugelis kitų funkcijų organizmo. Vanduo turėtų būti geriamas tam tikrais laiko tarpais. Tai tarkim atsikėlus, reikėtų ne iš karto gerti kavą, išgerti stiklinę vandens ir tada jau, ten, tarkim, pusryčiauti. Dienos bėgyje aš siūlyčiau visiems išgerti 3 litrus vandens. Kava arba ta nesiskaičiuoja kaip vanduo. Jeigu sportuoji daug, ar tarkim treniruojasi 2 kartus dienoj, tau reikėtų pavadidinti tą vandens kiekį dar labiau. Bet nepamirškime to, kad kai sportuoji daug, automatiškai išsiplauna mūsų visus organizmo druskos. Kaip jas atstatyti? Tai vėlgi galima naudoti šarminį jonizuotą vandenį. Kalbant apie kultūrizmą, vandens elektrolitų balansas yra daromas pačioje pabaigoje prieš pat varžybas. Tai yra atlikimo tų metodikų kelios, bet aš visą laiką siūlau daryti užkrovą druską. Reiškia, druska pas mus organizme užlaiko vandenį. Tai tiesiog druską pakeliame aukščiau. Vanduo lieka tokiam pačiam lygmenį. Druska nusima, vandens kiekis pakeliamas. Ir po to iki varžybų mažėja iki visiškai nulio. Ir paskutinė prieš varžybinę dieną geriame mes nulį vandens. Kuo vanduo yra negyvesnis, jeigu galima taip pasakyti, tarkim paprastas vanduo, tai jisai gali užsikaupti pas mūsų organizme. Virintas vanduo jis jau nebe taip. Kaupiasi ten distiliatas, iš vis negyvas vanduo, jisai tiesiog mum jokio efekto kaip ir neturi. Šarminis jonizuotas vanduo pašalina rūgštis iš mūsų organizmo, tai automatiškai mums mažiau skauda raumenis, atsistatymas geresnis ir automatiškai susibalansuoja visas mūsų organizmo pH. Jisai skiriasi, nes jau jo pH turėtų būti kitoks. Ir kūno terpė sportuojant, judant, rūgštėja. Kuo kūnas rūgštesnis, tuo didesnė tikimybė, kad kažkokie procesai kūne sulėtės, sutriks, nes tam, na, kūne viskas vyksta tam tikram pH. Tai mūsų pastangos šarminti tą terpę, kurioje vyksta tos visos cheminės reakcijos, tarkim jonizuotas vanduo, turėtų veikti.